artėja istorinė akimirka, kai žaisime pirmoje Daviso taurės grupėje, namie, prie savo žiūrovų, to dar niekada nebuvo. Ir pirmą kartą žaisime tokioje didžiulėje arenoje. Ką jūs patys išgyvenate, kai jau žinote, kad mačas vyks Siemense ir kad žaisime su Ukraina prie 10 000 tribūnų? Aš manau, pagaliau mes sulaukėme to žaisti namuose, nes paskutiniai 5-6 mačai buvo ne namuose, ne tarp mūsų žiūrovų, tai aš manau visa komanda to laukia, kada bus Lietuvoje tas Davisas ir ypač, kaip sakei, Tomai, pirmoj grupiai pagaliau, kur Lietuva niekad nebuvo. Tau pačiam yra tekę būti Siemense iki šiol, nes tu irgi pakankamai retas svečias Lietuvoje. Ne, tai mano buvo pirmas kartas dabar pirmas kartas. Tai bus antras kartas, kada bus Davisas ir nesu žaidęs tikrai prie tiek žiūrovų, manau, kiek susirinks, bus pirmas kartas irgi. Aš manau, prie daugiausia, kas yra tekę, tai kai žaidėm Davisą Seb Arenoj prieš anglus, tai buvo, aš manau, apie 2500 manau žiūrovų, tai čia bus, manau, įspūdis didelis žiauriai. Tai turėtų padovanoti daug emocijų, ne? Begalė. Bepročio turbūt bus labai smagu. Varžovai labai stiprus, iš tikrųjų neaišku, kas susirinks dar, žais Dolgopolovas, Stachovskis, ar bus pagrindinė sudėtis, bet kad ir kaip ten bebūtų, kad ir kurie žaidėjai atvažiuotų, manau, kad komanda bus tikrai stipri. Kaip ir Lukas sakė, kad jų komanda tikrai yra labai stipri. Bet manau, mes irgi pasipriešinom Lenkams, gal nedaugiau nei jie pasipriešino. Tikrai daug emocijų buvo Lenkijai, dėl to, kad pirma grupė, pirmą kartą komanda tikrai buvo stipriausia, kokią esam sutikę. Tai ir pas juos arena didelė buvo, tai buvo pirmą kartą žaista tokioje arenoje, bent jau man asmeniškai. Tai manau, kad kiekvienas mačas Daviso tau kažką duoda visada į naudą. Tai manau, kad tikrai bus geriau negu prieš Lenkus. Dėl ko Davisą gerai žaisti namuose? Dėl to, kad visi palaiko, gali varžovus išvesti iš kantrybės, bet mums taip pat gali pridėti daug jėgų. Tai čia labai didelis pliusas žaisti namuose ir kada labai daug žmonių susirenka, kada tave palaiko. Ir aišku, reikia priprasti žaisti prie tiek daug žmonių. Tai kuo daugiau žaidi tokiose arenose dideliuose, tai irgi labai didelis pliusas kaip tenisininkas. Lygiai taip pat, kai būna su krepšiniu, kaip sakom, Lietuva žaidžia prieš Ispaniją ir dar. Sakom dažniausiai, kad šiandien žaidžiam su ispanais ir būnam kaip ta 6 koja, 5 koja šuniui ir bandom padėti komandai. Mes turėtų su manim sutikti, kad jie yra iš tikrųjų išskirtiniai. Gal čia nuo krepšinio taip jaučiasi, bet kad ir kur bevažiuotume, netgi toj pačioj Lenkijai, kur buvom, kiek susirinko lietuvių, kurie girdėjęs geriau už Lenkus, tai buvo iš tikrųjų įspūdingai, toliau palyginus su prezidentų taure, kur kasdien prisirenka žmonių mūsų palaikyti, pirmas tribūnas, tai manau, kad lietuviai yra išskirtiniai palyginus, bet su Europui, kiek mums tekia žaisti, tai smagu labai. Sutinku pilnai su Luku. Kur mes buvom, bet kokioje šalyje, kur žaidėm per šiuos paskutinius 5 metus, kada komandoje esam kartu, tai lietuviai tikrai sirgaliai buvo patys geriausi. Į bet kokį ir Pietų Afrikoje buvom, ir visoje Europoje buvom išvažinėjom, viską tikrai buvo patys geriausi. Tai ką, rugsėjo 18-20 dieną, vadinasi, mūsų laukia tikrai išskirtinis reginys, išskirtinė kova, pirma Daviso taurės grupė, Lietuva, Ukraina, tuomet mes ir pasimatysime, ne? Ateikite mūsų palaikyti. Visų laukiame čia Siemens arenoje Vilniuje.